Šaukštas proto. Iš asmeninio dienoraščio 2000 kažkelintų metų birželio 28. Neseniai vėl patyriau kubinį centimetrą sėkmės. Negaliu tiksliai pasakyti, kada buvo pirmas kartas, greičiausiai jo net nepamenu, bet jausmas visada ypatingas. Kol neperskaičiau Kastanedos, nežinojau, kaip jį pavadinti. Seniau gal taip pat nerimaudavau ir net nervindavaus, kodėl jį reikia tykoti, taip matyt ne iki galo ir supratus Don Juano pamokymą. Reikia gulėti žolėje ir tyliai laukti triušio. Triušio negali skubinti. Negali priekaištauti, kad esi nepasiruošęs. Jis ateina tada, kada ateina. Be viso to, kada tam tinkamiausias laikas šlamšto. Nėra nieko, kas mums reguliuoja triušį. Tai yra gyvenimą. Negebėjimas pripažinti to, kad nevaldome, rimtai trukdo laukti triušio. Net jei bandome tikėti, kad kažko nusipelnėme už kažkokį fantastiškai beprotišką poelgį. Tokios sistemos tiesiog nėra. Bet tai nereiškia, kad gyvenime nenutinka kubinis centimetras sėkmės minkštomis triušio letenėlėmis. Supratau, kad turiu atskirą sąrašą dalykų, kurie skirti toms akimirkoms. Gali būti, kad net sugalvojusi, kad tai kažkada reikėtų nuveikti, tai pažymiu triušio letenėlės atspaudu, siekdama kažkokią nuojautą. Negaliu pasakyti, kas tokio ypatingo jose yra, tiesiog 12 jausmas ir tiek. O pats kubinis centimetras yra panašus į sceną iš Matricos, iš tos dalies, kurią man regis mažai kas žiūri. Gaila. Trinity skrenda tiesiai aukštyn į viršų pro juodus debesis ir akimirką išnyra į giedrą dangų ir mato saulę. Bet tik akimirkai. Ir tada, nusiteikusi blogiausiam ir nei kiek nesugriuvusi, neria žemyn. Nežinau, kas tuo momentu atsidaro ir nežinau, ką mano racionalus mokslo mėgstantis protas apie tai mano. Na, bent jau dabar nei kiek nesirauko, lyg sakytų. Jo, o ką? Štai tada, išnirus virš debesų, viskas einasi 1000 kartų greičiau, lyg rastum kosminį portalą kelionė į kitą visatos galą, lyg būtų susilygiavusios visos planetos ir dangus būtų giedras. Štai tos akimirkos reikia tykoti žolėje su aiškiu suvokimu apie tai, ką su ja veikti. Tam ir sąrašas su letenėlėm. Niekada nenorėjau, kad jį trūktų be galo ilgai, ar bet kiek ilgai. Matyt, kažkaip nujaučiu, kad tada jos stebuklas dings ir portalo nebeliks. Bet kai nutinka, o tėvai, ačiū iš visų gyvybinių organų gelmės. Neseniai vėl patyriau kubinį centimetrą sėkmės. Bet sąraše dar yra šio bei to, todėl metaforinėje žolėje lauksiu toliau. Aš Monika Kuzminskaitė, sveikatos ir mitybos psichologė. Padedu spręsti kasdienius ir sudėtingus emocijų, mąstymo ir elgesio klausimus. Rašau, skaitau paskaitas, teikiu psichologinės konsultacijas. Nuorodą registracijai į konsultaciją rasit po kiekvienu įrašu, o įrašus rasit socialiniuose tinkluose vardu Šaukštas proto. Rašykit man asmeninę žinutę socialiniuose tinkluose arba elektroniniu paštu adresu šaukštas.proto@gmail.com. Taikos ir ramybės.